Galiu pravesti mini ekskursiją, jie tvarkosi truputį reikalus, o aš vaikštinėjusi. Čia va, prie Šiauliuose yra Rėkyvos ežeras, pasirodo jisai įeina į 10 didžiausių Lietuvos ežerų. Prie to ežero kažkoks yra buvęs dvaras. Ir dabar mes čia randamės, va. Ten tam dvare yra viešbutis, restoranas, ežeras, visokie dalykai. Ir aš dabar čia vaikštinėjus. Čia mes eisim paskui pavalgyti, žinai, ten sakė labai skani būna žuvis ir visa kita. O dabar tiesa aš prie ežero vaikštinėjusi, tai galiu tau parodyti tokį mini video. Paskui ateisiu į viešbutį, prisijungs internetas ir bus internetas. Va, matai, pasirodo yra pliažas ir visa kita. Nu, jeigu ežeras eina į 10 Lietuvos didžiausių, tai vis tiek vadinasi, jo tikrai didelis. Labai nesimu, kur ten, oi, kraštas, kaip ten toli va kraštas to ežero. Ir smėlis, va, koks padarytas, kaip prie jūros paplūdimys. Nu, iš tikrųjų vasara fainai. Ai, kiek ten antyčių sėdi. Nežinau, matos ir nesimato. Kiek daug antysių. Ir koks didelis lieptas.